Chebrytė. Šiandien užsiropšiu vėl ant stogo, bet didžiulis vėjas, tikiuosi mane gerai girdit. Buvom ir vakar čia atvažiavę, bet dirbom, kaip sakant, čia Reznichačių ir iki pietų. Tai grįžau per pietus šlapiom alkūnėm visas sulyjas. Tai nutraukėm darbus vakar, šiandien grįžom, va, tai žodžiu, ką vakar pavyko pasidaryti. Dabar vat dedamės čia tokius makaroniukus. Čia va jau visų perimetrų esam susimontavę. Tenais užsidėjom jau lentas ant vertikalių sienelių. Čia va jau esam susidėję, kaip matot. Viskas aukštis pagal šniūrą. Tada čia va matot visur ventiliavimo kanalas bus, ventiliuosis. Tai va dabar liko ten susidėti lentas ir tada jau eisim ruoštis kepurėms šitoms. O kaip aš konstruoju parapetą? Tai kaip ir visada. Viskas eina pagal šniūrą. Turiu va vidinį pusį šniūrą, turiu išorinį pusį šniūrą. Vidiniai pusį gaudau ir aukštį, ir liniją pačiu, o išorinis šniūras man tik tai parapetą užsidėję. O dabar susidėsiu šitos trumpus nuolydinius pagaliukus. Čia vėjas šiandien labai didelis, tai pasistačiau kas porą metrų po tokį kontrolinį vieną, kad užtvirtins šniūrą, kad netampytų vėjas. Ne, reikalų čia su tais parapetais. Suku. Ir niekur aš čia nepajudu. Kažkaip tais nieko, noris iš karto aukštis gerai susigaudyti, kad paskui nebereiktų nieko lyginti. Tai viskas. Aišku, čia ne pats sudėtingiausias tas parapetas, kokį esam darę. O dabar nuotraukas galiu parodyti, kokį esam darę nesenai. Ten reikėjo iš visų išnešinėti dar į išorę dėl tokios detalės, kaip matot. Tai ten buvo reikalų. Čia toks vidutiniškas darbelis. Tik tais vis tiek yra reikalų, kaip bebūtų. O kaip aš išsilyginu tą parapetą, tai va dabar jums galiu ir parodyti. Žodžiu, tai mano šita priekinė lenta jau eina pagal šniūrą. Tai mano parapeto šita pusė jau aukštis yra idealus, eina pagal šniūrą. Ana galą, čia va esu pasidėjęs atramą, suformuoti pakilimą. Tai jeigu būna per aukštai, tai va aš taip va išsipjaunu vietą, kur stovės lenta. Ir va taip va tada įdedu lentą. Ir tada čia va esu pasistatęs per šitą laideliai ir dabar prisuku. Bet kaip skaudžiai vakar Žalgiris pralaimėjo. Dabar dar negaliu atsigauti psichologiškai. Vienu taškeliu. Jei. Šitie du pastumis visada darbo turi. Va šiandieną irgi dirba. Štai mūsų lankstiniai. Dabar čia turiu porą pavyzdukų. Porą pavyzdukų turiu parapetovo vertikali detalė. Taip mes ją montuosim. Kaip sakiau, galas pabortuotas.
kabinės šiandienis detalės. Tada įsistatys taip, čia užsispaus. Čia turėjom reikalų biškį per neapdairumą. Užsakėm originalių tų ventiliacinių profiliukų, tai patys gaminam. Matot, kokius pagaminam. Šiandieną čia irgi nemažai laiko. Tai štai ką pavyko mums šiandien pasidaryti. Šiandieną buvo toks sunkiausias darbas susigaudyti gražiai pagal šniūrą tos aukščius. Rytoj dėsim čia lentas ant viršaus, parapetą viršaus. Tada peršaudysim viską su pistoletu gerai ir pradėsim montuoti skardos lankstinius. Tai tiek mūsų fronto. Gauname namo. Kaip jums toks gabaliukas iš ryto. Nuotaikai pasikelt. Šitie du vakar kažką prasikalto. Buvo palikti ant stogo, pernakvojo ant stogo. Visko būna. Ten vyksta detalių gamybos procesas. Priimami užsakymai, atidarom naują liniją. Be staklių gamyba. Rankų darbs, taip. Handmade. Kaip gabaliukai šiandien groja. Jaučias, kad penktadienis. Pasileiskim plaukus. Kaip sakant, mūšį, vieną, o ne karą. Tai baigiau dėti skersinius parapeto šitos, kaip čia jos pavadinti, nežinau, karkasą. Iškart išsitiesinau su šniūru. Šitą parapetą irgi, čia yra nuožulnus parapetas, bet irgi yra paverstas į stogo pusę su nuolydžiu, kad kuo mažiau lašėtų ant sienos. Yra jau padarytas pagal šniūrą. Tai dabar dėsiu lentas ant viršaus. Ir tada jau kaip sudėsiu lentas ant viršaus, čia va šitoj vietoj nepaliksiu tokiais varžteliais. Čia dabar tik išlyginimai. Paskui per visą sumuštinį kiaurai prisuksiu su stambiais varžtais. Čia visur irgi lygiai tas pats. Dabar yra tik sureguliuota. Ir paskui jau per visą sumuštinį stambiais varžtais pritratinsiu prie parapeto karkaso, prie šitų statramščių ir gulekšnio. Tai dabar mano darbas toks. Turim skardos lankstinius. Tai va dabar kiekvieną pasidedam į savo vietą, eisim sukirpinėti. Čia va taip atrodys šoninė detalė. Čia už jos kabinsis ta šoninė detalė, sieninė. Tada čia šitą detalę į šitą vidinį kampą.
Čia yra detalė nam visam šonui. Ir ten detalė nam visam. Tai 4 skirtingos detalės. Tai einam dabar, sužiūrėsim. Nenoriu dabar užsidėti dar čia lentų, nes lengviau bus suskardinti šitas detalės. Šitą detalę paprašiau prisukti. Montuosim dabar tokius savos gamybos profiliukus. Mūsų brendas. Patys kalti, kai užsisakom originalių. Tai kaip diena be šniūro, neįmanoma. Tai va, Aurė, suk. Dar reikia stengtis, kad į grebėstą neitų šitie varžtai palikti skardai paslankumo. Būtinai. Dedamės dabar šitą liniją profiliuką, ventiliuojamą. Dabar dėsim, čia montuosim. Iškart pasiruošim, kad galėtumėm sumontuotas vidinės detalės, vidinį kampą. Kiekviena detalė turi savo vietą. Tai va dabar šitą atsinešu. Gal su šitą detalę prisimatuosiu, kur bus mano šitas daiktas. Tai va, susidėjau žirklučių, kokių reikės. Tada užspaudimo replės. Šitas patinka, nes lengvai į kampus įleistų jom. Šitas geros lenkiai pirkau, kai buvau mokymuose. Stubingių. Buvome tokią mokyklėlę užsukę, tai ten stubai įrankiais prekiavo. Tai prisipirkom tokio velnio visus šitos siūlėm užspaudinėt. Dabar va čia turiu dar vieną tokį daikčiuką. Neužilgo parodysiu, kaip jo naudotis. Čia yra dvigubo valco siūlės užspaudėjas. Toks įrankiukas. Tai va, pademonstruosiu šitą vėliau. Gal kada pavyks ir pademonstruoti. Tik reikia, kad klientą, aišku, norėtų tokio stogo. Turiu automatinę siūlių užspaudimą, tokią mašiną, kuri dedas ant suktuko. Tai irgi gal kada pavyks jums pademonstruoti, kaip soneinasi darbas, kaip stogai pasidaro kokybiškai su dvigubo valco siūlė. Aš jau senai noriu rišti su klik sistemom, nes su klik sistemom yra tam tikrų niuansų. Vėl stogas dar kaip stogas, bet būtent su sienom aplink langus apėjimus reikia daryti su dvigubo valco sistema, tada bus kokybiškai. Tai dabar einu po biškį link to, kad rišti su klik sistemom. Taip, galvutės mano visos štai čia. Turiu tokį stalčiuką. Ir čia galvučių milijardas. Viskas jis lengvai prieinama. Man šito daikto reikia. Man patinka tokia prailginta, ne ta standartinė trumpa, su jie lengviau prieit. Nes kadangi suktukas trumpas, tai geriau snapas ilgesnis. Nu ką, turim rankinuką, turim galvutę. Einam vėl ant stogo. Ten babaužis vienas galva kišo.
valyti. Ir dabar ateinam į šitą vidinį kampą. Čia bandysim sukirpti. Nu va, šitą jau kraštinę prikabinau. Paskui dasuksiu vaštus iki galo, dabar prisikabinu viską. Dabar mano tikslas va šitą detalę. Čia va, apačią įkomponuoti. Skrandis nemeluoja. Pietus. Važiuojam į masę, padarysim